Labadiena, mėly pūlo mėgėjai. Šioks toks surprizas. Mes kartu su Gintaru, tai yra Tomas Brikmanis, Lietuvos pūlo federacijos prezidentas ir tarptautinės kategorijos teisėjas Gintaras Petrovas, pakomentuosime Baltijos pūlo lygos pirmo atkrintamųjų etapo susitikimą tarp Henriko Strolio iš Lietuvos ir Oliver Lepp iš Estijos. Sveiki visi. Iš tikrųjų, tai tokia kaip ir naujovė. Manau, mums tai yra, bent jau man, Tomai, pirmas kartas, kai tenka komentuoti kažkokį tai susitikimą. Tai tikrai manau, kad tai yra įdomus potyris ir kažkoks tai vėlgi naujas įrašas šitoj Lietuvos pūlo istorijai. Nes vis dėlto, kaip ir atstovaujame federaciją, priklausančią Lietuvai. Na, iš tikrųjų, pirmą kartą gyvenime tenka matyti tokią įdomią techniką, visą tokią mobilę, sakykime, internetinės televizijos aparatūros, nežinau, kaip čia pavadinti. Seniai jau transliuojame pūlo susitikimus Lietuvoje, bet tos transliacijos vyksta be komentavimo, čia turime progą pakomentuoti. Iš tikrųjų, turim ko pasimokyti iš Lenkijos, teisingai, Gintarai? Čia. Na, taip. Bent jau visą tai, ką jie turi, kaip ir minėjai, iš technikos pusės, tai mums dar turbūt labai toliai iki to. Bet viskas žiūrint į ateitį, manau, kad mes irgi kažkada galbūt galėsime kažką bent jau minimaliai panašaus daryti savo turnyro metu. Manau, iš tikrųjų, labai geras tas faktas, kad esame netoli Lenkų, kad yra draugiški santykiai su Lenkijos biliardo federacija ir galim bet kada kreiptis bet kokiu klausimu. Iki šiol visada padėdavo be jokių problemų. Ir kadangi tai iš tikrųjų yra vedanti šalis Europoje, tai tiesiog sekam paskui, žiūrim, kopijuojam visus geriausius dalykus. Jie praėjo ilgą laiko tarpą, 20 metų neseniai atšventė Lenkijos biliardo federacija. Ir per tą laiką tiesiog jau sunku nesuskaičiuoti, kiek medalių jie yra laimėję. Man atrodo, 150 kažkur tokia statistika pasaulio Europos čempionatuose jų sportininkai yra laimėję. Taigi, grįžkime gal truputėlį prie susitikimą. Henrikas Strolis po Oliver Lepp klaidos gali bandyti rinkti situaciją iš kur nori. Kaip vertini pats Henriko žaidimą šiuose varžybose, ar teko Gintarai matyti jo žaidimą? Na, taip, iš tikrųjų, mačiau ir grupės susitikimus Henriko. Pirmasis, iš tikrųjų, grupės susitikimas buvo gal šiek tiek netoks lengvas, nes berods Lenkijos atstovas buvo, prieš kurį Henrikas žaidė. Tai kontrolinėje partijoje Henrikas įveikė savo priešininką, tačiau visos mačas tai buvo tikrai ganėtinai, na, nežinau, gal dėl to, kad tai buvo pirmas susitikimas Henrikui. Gal jisai dar ieškojo to įdomumo savyje, kaip jisai visada akcentuoja. Bet viskam susiklosčius ganėtinai palankiai, Henrikas išėjo pirmą numerį iš grupės ir matome jį šiandien antrajame etape, kuom ir džiaugiamės. Ir jisai ir vienintelis ir liko, ar ne, Tomai, iš Lietuvių? Taip, jie visi Lietuvos atstovai jau pasitraukė iš varžybų. Tiem, kas nežino, priminsime, kad vyrų grupėje startavo 120 dalyvių iš Pabaltijo šalių, tai Estijos, Latvijos, Lietuvos. Labai didelė dalis atvažiavo savaime suprantama iš Lenkijos, buvo netgi Norvegijos sportininkas. Ir kaip jau pastaruoju metu mes įpratę esame, mūsų varžybo prisijungė Baltarusijos atstovai, kurie irgi berods jau visi iškrito, liko tik tai mergina viena jų. Ai, nepaminėjom Agnės. Agnė už valandos pradės savo dvikovą moterio aštuntukę. Taip. Iš tikrųjų, geras pasiekimas. 5 merginos iš Lietuvos startavo, liko tik tai Agnė. Moterų pūlas Lenkijoje irgi yra aukštam lygiai, dėl to kažko tai labai lengva tikriausiai nesitikim. Na ir panašu, kad Henrikas sėkmingai pasinaudojo savo pirmą gautą progą po Oliver Lepp klaidos, jisai nuvalė stalą. Iš tikrųjų, Henrikas paskutiniu metu demonstruoja labai gerą formą ir po Europos čempionato Slovenijoje jisai labai neblogai sudalyvavo Austrijoje vykusime Euroture.
kur iš 184 sportininkų užėmė 33 vietą. Galbūt tai skamba kaip nelabai aukšta vieta, ne medaliai, tačiau mes puikiai žinom, kad anksčiau ir tiek pasiekti mums ne visada pavykdavo. Na, čia žiūrint į netolimą praeitį, 33 vietą Euroture, bet prisiminkime visi, kas įvyko Slovenijai, ar ne, devinkės, ta prasme, devinių kamuolių disciplinoje, Henrikas dėjo iki aštuntuko ir dėjo teko nusileisti viešininkui ir to pasikoje penkta vieta Europos čempionate, aš manau, tai yra ganėtinai aukštas pasiekimas, Tomai. Labai džiugu, tuo labiau, kad būtent penkta vieta Henrikui garantavo patekimą į pasaulio čempionatą, kuris rugsėjo 2-13 dienomis įvyks Katare, Dohoje. Iki šiol nei vienam Lietuvos sportininkui nėra tekę dalyvauti pasaulio čempionate, kuris savo lygiu yra ženkliai stipresnis už Europos čempionatą. Pūlas kaip sportas vis dėlto yra labai labai stiprus Azijos šalyse, o ten būtent suvažiuos sportininkai iš Filipinų, iš Kinijos, iš Taipėjaus ir kitų šalių, kurios tikrai moka žaisti. Na taip. Na, sėkmingas išmušimas Estijos atstovo Oliver Lepp. Iš tikrųjų atsimenu tą momentą, Tomai, kai mes išvažinėjom iš Tartu miesto po pirmo BPL etapo ir mums išvažiuojant mes prasilenkėm su Oliver Lepp, jisai po turnyro, jeigu pameni, kažkur buvo išvažiavęs ir paskui, kai mes išvažiavom, prasilenkėm, jisai išlipo iš mašinos, pasiėmė lasdas iš bagažinės. Taip, ir nuėjo treniruotis. Tai vat turbūt matome, kad jisai iš tikrųjų tam tų treniruočių pagalba pasiekė, na galima sakyti, praėjo, ar ne, į tokį pat etapą kaip ir Henrikas šiuo metu. Taip, Oliveris visą laiką buvo geras žaidėjas, tačiau niekad nebuvo toks ryškus ir tik tai pernai Baltijos lygos etapose jam pavyko įrodyti tai, kad jis yra geras. Iš tikrųjų, man atrodo, visai dviejuose atkrintamosiuose etapuose laimėjo antrą vietą, jeigu neklystų, ir finaliniame etape būtent su Henriku žaidė pusfinalį. Labai gaila, kad Henrikas tada nesugebėjo realizuoti savo pranašumą, nes visą mačą jisai pirmavo, bet kadangi susitikimas buvo labai ilgas, iki 11 laimėtų pergalių Oliveris Lepas sugebėjo pasivyti ir pačiam gale pralenkti. Ir tokiu būtų užtikrino dviejų estų Deniso Grabės ir Oliver Lepp finalą, kas padarė labai ilgus veidus mums, lietuviams, nes finalinis etapas vyko Vilniuje, Masters Billardinėje, kaip tik ką tik atsidariusi ir mes labai tikėjomės tos intrigos ir finalas iš karto pasidarė visiškai neįdomus mums. Tikėkime, kad Henrikas atsirevanšuos už tą pralaimėjimą. Na taip, iš tikrųjų, čia toks kaip ir revanšas galėtų būti ir manau, kad visi lietuviai, kurie stebi šitą transliaciją iš Lenkijos, Ketržin miesto, tikrai visi sergame už Henriką Strolį, kaip ir mes su Tomu. Ir tikrai manau, kad Henrikui pavyks atsirevanšuoti prieš šį, iš tikrųjų, gerą sportininką iš Estijos. Situacija nėra labai lengva, Oliverui, jam teks sužaisti pakankamai 7-7 rutulį. Ir toliau situacija buvo 8-9 rutulio nėra tokia labai jau lengva. Tačiau čia stovi visiškai naujas inventorius, nauja medžiaga. Kišenės tikrai labai gerai priema. Vienintelis dalykas, ko turi pasirūpinti sportininkai, tai gerai sukontroliuoti baltą rutulį. Kokį įspūdį paliko tau šios varžybos, Gintarai? Pats dalyvai juose, šiandien teko žaisti tau su pernai metų pirmos vietos Lenkijoje laimėtojų reitinge, Matejus Negocki. Čia toks vis tiek neįlinis įvykis, niekas dieną tenka sužaisti. Ką gali pasakyti apie varžybas? Na, ne, kaip čia tau pasakius, Tomai, žinai. Iš tikrųjų, tai gal buvo toks daugiau laimės faktorius man vakar dienos etape, kad na, kadangi buvo 30 grupių, po 4 žmonės, tai tik tais 2 žmonės galėjo išeiti iš grupės, tai
iš viso susidarė 60 žmonių, ar ne, ir po to buvo, kiek man yra žinoma, buvo traukiami burtai keturiems laimingiesiems, kurie pateko kaip trečių vietų laimėtojai, teisingai. Taip, taip. O štai matome, Oliver Lep nededa 10 kamulio, kas būtų išlyginęs rezultatą. Nebuvo labai lengvas kamuoliukas, bet iš tikrųjų tikrai nesitikėjome sulaukti dovanos šioje vietoje. Na taip. Henrikas turi šansą padidinti savo pranašumą iki 2 skirtumą. Sulaikome kvapą. Tikiuosi, kad šitą transliaciją žiūri ir Lietuvos pulo mėgėjai. Sunku mums pasakyti, kiek jų čia žiūri. Mes galime matyti tik bendrą statistiką. Ach, na, iš tikrųjų, Estijos atstovas padovanojo, bet Henrikas dar labiau padovanojo. Nepataikė. Šiek tiek sunkesnį pjovimą. Ir iš karto pasitikėjo. Rezultatas tapo 1-1. Na, kai gauni kamuolį iš rankos, tai manau, kad pasitikėti tokiam aukštam lygyje, tai tiesiog kaip ir yra natūralu. Na, iš tikrųjų, grįžtant prie mano minties, ką aš nepratęsiau, tai buvau tas, sakykim, vienas laimingųjų. Taip pat dar iš Lietuvos buvo laimingasis, kuris išėjo trečių numerių iš grupės, Vytautas Pranskevičius. Nesu tikras, su kuom žaidė Vytautas Pranskevičius, bet aš žaidžiau paskutiniuose 64-ose su, kaip ir Tomas minėjo, Matėjus Sniegočki. Tai iš tikrųjų pamačiau žmogų, kuris, na, galima sakyti, net negalima sakyti, o taip ir yra, Tomai, turbūt, kad gyvena, ar ne, iš to? Tikrai ne. Negyvena jisai iš to, ne, aš kažkaip galvojau. Matėjus, nes tikrai nereikia žaisti biliardą tam, kad gerai gyventi, nes tačiau jisai žinau, yra. Kad jisai, žinau, kad gavo automobilį už kažkokį tai pasiekimą, ar už pirmą vietą reitingę, kad išsilaikė. Ar kažkas tai ten tokio buvo, kad, na, iš tikrųjų matosi, kad. Kiek man žinoma, Matėjus šeima turi tinklą batų parduotuvių Lenkijoje ir tikrai ne pinigai ir prizai motyvuoja šį sportininką. Tiesiog jisai kaip tikras sportininkas sportuoja dėl rezultatų. Turi daug pasiekimų, laimėjo šiais metais Europos čempionate 10-tukį aukso medalį. Finaliai įveikęs Konstantinas Stepanov. Tačiau po šito laimėjimo, kaip ir Europos čempionate, daugiau nieko neparodė, papuolė į duobę ir jokių daugiau rezultatų nesigavo pas jį. Na, iš tikrųjų gaila, kad Matėjušas nepapuolė į duobę, kai žaidė su manim, bet, na, kaip sakoma, nugali tas, kuris būna stipresnis. Tikriausiai grindis aplink jūsų stalą buvo labai lygios, nebuvo dabių. Stalas nevedė. Ne, iš tikrųjų žaidė man pirmas stalas sportininkų, visiškai nurašytas pirmas stalas, kurio bortai, sakykime, greiti, neįmanoma išsivesti, balto kamalio kontrolė labai sudėtinga, bet, na, žaidžiau ir vakar ant pirmo stalo, ir šiandien ant pirmo stalo žaidžiau su Matėjušu, ir tikrai ten kažkokio tai tokio, net man, Tomai, tokiam pulistui, sakykime, kuris galbūt nėra ant tiek orientuotas į rezultatus, tas pirmas stalas tikrai nepasirodė kažkoksai ten tragiškas, kad nebūtų galima iš vis ant jo žaisti. Taip, dažniausia atvažiavus į svetimą šalį, pamačius aplinką, kuri yra visiškai nebūdinga, varžybos vyksta Kečin miesto sporto rūmose, nu, jie nėra kaip Žalgirio Arena Kaune, tačiau vis tiek yra didelė patalpa, yra pastatyti 9 visiškai naujai surinkti stalai, nauja medžiaga, labai daug vietos, labai daug, sakykime, galimybių žiūrovų stebėti mačius. Tokių dalykų mes neturim Lietuvoje. Faktiškai Lietuvoje visos varžybos vyksta biliardinėse, biliardo klubuose, kur žiūrovai neturi sąlygų tokių gerų. O čia Lenkijoje iš tikrųjų matom visiškai kito lygio varžybas ir nenustabu, kad mūsų sportininkai, kurie retai atvažiuoja į kitas šalis, šiek tiek pajauti įtampą ir tada pradėjo ieškoti
kažkokiu, kaip ir atsiprašymu, pateisinimu savo silpnam žaidimui. Na taip, aš... Inventorius tikrai čia nėra blogas, gal ten, sakykime, jis ne visiems tinka, tačiau žiūrint į Lenkijos varžovus ar sportininkus, neatrodo, kad jie turi kažkokių problemų su pataikymu arba alto rutulio kontrolę. Tai tik įrodo, kad iš tikrųjų dažniausiai visos problemos yra šiek tiek išgalvotos. Na taip, aš iš tikrųjų esu tokios pat nuomonės kaip ir tu. Nu, Oliveris Lepas, matom, įsibėgėja iš lieto prieš tai Henriko, kaip sakant, dovanos, jisai laimi šitą partiją, rezultatas tampa 2-1. Žaidžia iki 6 laimėtų sutikimų šiame varžybų etape. Iš tikrųjų nėra ilgas setas, turėtų Henrikas tektis pasivyti, nes kiekvieną, sakykime, pralaimėtą partiją yra pakankamai rizikinga, pasivyti bus labai sunku. Na, manau, kad viskas dar tikrai prieš akį ir šitas rezultatas 2-1 tai nėra toks gazdinantis ir manau, kad viskas dar įmanoma, viskas dar galima. Žinoma, sėkmės faktorius nėra paskutinis, kuris nulėmė pūlę meistriškumo, vien tik neužtenka. Įvairių situacijų būna. Būna, kad tiesiog neturi galimybės parodyti, ką moki, arba priešininkas tau neleidžia atsistoti iš kėdės, arba tiesiog išmušinėjant nesiseka įmušti rutulių. Nėra šiose varžybose jokių specialių reikalavimų išmušimui, tiesiog užtenka įmušti rutulį. Kitose Baltijos lygos etapuose taikome įvairius specialus išmušimui reikalavimai, kaip power breakas vadinamas. Tačiau čia jo nėra ir aš manau, kad atlikti teisingą išmušimą nėra taip sunku. Na, bet ar dešimkiai yra kažkokie tai... Aš žinau, kad dešimkiai galbūt yra reikalavimai išmušant statyt baltą inside of the box ir outside of the box, bet ar dešimkiai yra privalu daryti power breaką, tai nemanau, kad tai turėtų būti. Visi šitie privalo, papildomi išmušimo reikalavimai yra kaip papildomi dalykai, jie gali būti taikomi arba gali būti netaikomi, jie nėra privalomi taisyklėse. Tiesiog pasaulinė pūlo federacija bandydama šiek tiek padaryti pūlą įdomesniu. Suaktyvinti. Suaktyvinti galbūt, padaryti įdomesnius žiūrovams, ieško įvairių pokyčių, bando pritaikyti taisyklės. Taip pat žinom, kad pirmieji tikriausiai tokie specialias taisyklės pradėjo naudoti matchroom sport, kurie organizuojamas Coney Cup, tai yra komandinės varžybos tarp Europos ir Amerikos. Tai kadangi tai yra televizijos kompanija, kuri gamina laidas, jie labai atkreipia dėmesį, ar sportas yra įdomus ar ne. Džiaugiamės, kad sparčiai besivystinti internetinė televizija duoda mums galimybę stebėti žaidimus, nes paprastai jau pūlas tikrai niekad nėra transliuojamas per pagrindinius televizijos kanalus. Kartais šmėgtildavo Eurosporte. Vienas kitas du, man atrodo, jam būdavo. Bet kadangi Eurosportas prašo labai nemažus pinigus už tai, tai kažkaip ir tos varžybos nepatenka į eterį. Tuo labiau, kad Eurosport 2 nėra matomas visose šalyse, dažniausiai yra kaip papildomas kanalas kabelinį televizijoje, dėl to, kiek žinau, Europos pūlo federacija nenori mokėti pinigų ir prašo, kad jeigu mes mokam pinigus, tada mes norime Eurosport 1. O čia, mėly žiūrovai, matome Henriko klaidą. Iš tikrųjų, na, nežinau, kas dabar yra Henriko galvoj, bet iš tikrųjų situacija nebuvo renkama, jisai įmušęs kombinacijos smūgį 6 kamuolį, įmušęs per antrą, įmušė antrą, bandė vestis ant trečio, kaip supratau, gal paskui būtų bandęs atsižaisti ar kažkas taip panašaus, bet besitaikydamas, nežinau iš ko, ar iš jaudulio, ar iš dėl to, kad buvo nepatogi situacija rankai padėti, padarė klaidą. Palietė baltą. Na, Oliveriui irgi nėra kažkokia tai labai paprasta situacija. Taip, kaip matome, ketvirtas rutulys yra šiek tiek uždengtas 7, tai kad
jam reikia dabar nesuklysti poziciškai įsivedant ant ketvirto rutulio, tačiau įmušus ketvirtą rutulį, aš manau, situacija iš karto pasidaro labai nesudėtinga. Tai kad tokio lygio žaidėjų čia iš tikrųjų pradedant iš rankos tikrai neturėtų būti labai sunku. Na žinom, iš tikrųjų Henriko silpna vieta. Silpnai žaidžia ryte, tai yra dienos pradžiai. Kartais turi motivacijos problemų. Jeigu varžovas yra šiek tiek silpnesnis arba panašaus lygio, tai Henrikas kaip ir labai greit prisitaiko prie jo lygio ir pats pradeda silpniau žaisti. Jeigu varžovas yra mažiau žinomas, aukštesnis, tada jo žaidimas tikrai būna geresnis. Na taip, iš tikrųjų nesinorėtų, kad Henrikas būtų toksai kaip likę trys Lietuvos atstovai, kurie pateko į 64-tuką, bet toliau nežengė. Norėtųsi vis tiek Henriką matyti toliau kažkur tais. Vis dėlto tai yra Lietuvos viltis. Turbūt šiuo metu geriausias Lietuvos sportininkas. Na, turiu omeny pulo sportininkas. Taip, iš tikrųjų. Dabar, kai pasakė, kad pulo, tai aš manau, jis nieko nenusileistų ir kitose biliardo disciplinose. Žaidė keletą metų labai sėkmingai snukerį. Būtent jam priklauso vienintelis oficialus century Lietuvoje padarytas, o ne kažkam kitam. Tačiau atsiradus Lietuvos pulo federacijai ir suaktyvėjo šiek tiek vėl pulo varžymų tarptautinė, grįžo į pulo, nuo ko ir pradėjo savo karjerą. Jau apie 15 metų Henrikas žaidžia aktyviai pulą. Kažkada tai gudžiais 98 metais, man atrodo, tapo Lietuvos jaunimo čempionu, tada pradėjo labai rimtai sportuoti. Ir iš tikrųjų jau tada jisai tarptautinėse varžybose rodė gerus rezultatus. Tai kad patirties po šitą sportininką yra apstu. Tiesiog niekas neturi tiek patirties, kiek Henrikas. Na, iš tikrųjų, matome, Oliver Lepp bandė paslėpti baltą už 10, nes nesiryžo smūgiuoti 7 į kampinę apatinę kairę kišenę, bet berods paliko šiokį tokį matomumą Henrikui 7 kamuolio ir Henrikas sėkmingai atsižaidžia, tačiau gal kažkokiu tai būdu, kampu, ne, nesimato 9 kombinacijos. Oliveris iš tikrųjų žaidžia labai racionaliai. Matėm, kad turėjo 7 rutulį, tikrai mušamą kamalį, tačiau nusprendė nerizikuoti. Puikiai supranta kiekvienos partijos kainą ir bando tiesiog pasinaudoti kiekvieną situaciją. Dabar pavyko jam atsižaisti prieš Henriką ir iš tikrųjų nuo Henriko atsilošimo priklausys, kas laimė šitą partiją. Pavyksta Henrikui atsilošti. Na, iš dalies, sakyčiau, netgi pasiseka. Nes baltas galėjo kristi į apatinį dešinę kišenę, iš tikrųjų. Ja. Na, ir iš tikrųjų, aš pastebėjau, žinok, Tomai, Henrikas linkęs į skubėjimą. Nes, jeigu pažiūrėti, kaip žaidžia sportininkai iš kitų šalių, ir jeigu jau taip lyginant su tuo aukštesniu lygiu, tai esu atkreipęs dėmesį, kad na, sportininkai tikrai niekur neskuba, apmasto kiekvieną smūgį, nors ir paprastas tas smūgis, bet vis tiek jie apmasto, apgalvoja, kur atsivesti tą baltą kamuoliuką, kaip geriau, kaip būtų patogiau. Na, o Henrikas iš tikrųjų, matome, pakyla nuo kėdės, pasilenkė, pramuša ir vėl sėda. Tai kaip tu manai, ar į ateitį žvelgiant kažkaip sulėties tas Henrikas žaidimas, jisai supras, kad galbūt neverta skubėti, ar čia yra tokia labiau sportininko, kaip čia pasakyti, išmokta savybė ar kažkas tokio, nes, na, pats žinai, kad Europoje tikrai visi žaidžia ganėtinai lėtą žaidimą, na, neskaitant kai kurių žaidėjų, kaip Tony Drago, taip. Aš manau, kad žaidimo tempas
kaip sakant, labiau priklauso nuo to, kaip žaidėjas jaučiasi tuo metu. Ir iš tikrųjų, tais gerais, tos gerus susitikimus, kuriuos matėm Henriką laimį turė, jis žaidė šiek tiek lėtesnių tempų, jausdamasis, kad yra panašesnis, apgalvodamas kiekvieną žingsnį, žinodamas, kad turi laimėti. Ir kartais jo, iš jo žaidimo galim pamatyti, kaip jis jaučiasi, jeigu jis žaidžia greičiau, vadinasi, ir techniškai šiek tiek leisti. Nu, bet jeigu žiūrint į labai labai tolimą ateitį, be abejo, kai jis jau bus šiek tiek vyresnis, vos be paeinantis, žaidėjas jis turėtų šiek tiek sulėtėti. Supratau. Na, kaip ir matėme, lyg ir Oliveriui nelabai pavyko išsivesti ant devinto, Baltas pagavo vidurinės kišenės borto kampą, tačiau šiam sportininkui net nesutrukdė tai įmušti devinto kamulio ir rezultatas tampa 3-1, kas iš tikrųjų, manau, kad nelabai guodžia Lietuvos ir galių. Ta 100-tūkstantinė minė Lietuvos ir galių, kurie dabar žiūri transliaciją. Taip. Taip, iš tikrųjų, Henrikui galima sakyti, kaip ir beveik pavyko atsilošti, tačiau Oliveris įmušė gan sudėtingą 7 rutulį su išsivedimu ir toliau surinko likusius 3 rutulius. Laukiam atsako iš Henriko. Geras išmušimas. Na, išmušimas geras, situacija iš tikrųjų ant stalo pasilieka po 8 kamuliai, 2 kamuliai krito. Ganėtinai nebloga situacija, antras laisvas, na, linkime ko geriausiai iš tikrųjų šitoj partijai. Ja, liksiu nustebęs, jeigu Henrikas nenuvalys stalą, tikrai turėtų tą padaryti. Bet žinot, sporte rutuliai apvalus. Taip. Ir dar dominuoja labai didelis dalykas, kuris vadinasi psichologija, ar ne? Ne, vienas iš biliardo, kaip po tokio, kaip po sporto ypatumų, tai yra psichologija. Bet manau, kad tokio lygio sportininkai yra jau kieti, turi kietą odą, kietą žievę ir rankos nedrebu. Na taip, iš tikrųjų, aš kiek esu stebėjęs Henriką, tai jisai labai gražiai žaidžia, labai minkštai žaidžia. Ir dabar matėme, ką tik atliktus 2 smūgius. Tie smūgiai tokie tikrai buvo jo smūgiai, vadinkim taip. Ir jeigu jisai taip ir toliau žais, tai jeigu ten 6 eina pro 7 kampą, nors jisai kažkaip abejoja lyg ir šitą klausimą. Panašu, kad reikia įsivesti į vidurį, nes 6 nepanašu, kad eitų ten. Gal ir eina, bet taip sakyčiau, nuo ilgo borto kažkur tai ten galbūt kišenį įtrauktų, bet na, iš tikrųjų nereikėtų galbūt rizikuoti ir kažkaip galbūt reikėtų vestis, ar tai ne, išsiveda ant kampinės kišenės. Vadinas, buvai teisus, jisai tikrai eina, gal šiek tiek nedasivedė Henrikas, bet toj pamatysim. Bandys apgauti kišenę, kaip sako. Cheat the pocket, jo toks angliškas posakis. Taip. Mušot šiek tiek į bortą, tikintis, kad kamuolys nuo mažos jėgos nuslys ir kris. Ja, puikiai susitvarkė su situacija. Manau, kad pataikė tiesiai, net nepalietė bortą. Šį kartą be kišenio apgaudinėjimo mes judom į priekį. Na taip, iš tikrųjų. Kaip ir pats pasivėjai, pralašinėjimas 1-3, Henrikas pradėjo šiek tiek lėčiau žaisti, tai reiškia, kad yra susikaupęs ir žino, kad privalo šitą situaciją susirinkti. Na tikrai, 3-2 yra geresnis rezultatas negu 4-1, ypač kai žaidžiama yra tokia trumpa distancija. Iš tikrųjų, Oliveris yra įveikiamas varžovas. Čia apstu tokių, prieš kuriuos laimėti mes galbūt ir nesitikėtume, nes dalyvauja visi stipriausi Lenkijos sportininkai. O tokių yra net visa 10. Jie savotiškos žvaigždės, laimėjo medalius, laimėjo mašinas, laimėjo pasaulio taurės. Po jų dar seka geras 22 ešalono žaidėjai, kurie irgi mums gal yra nežinomi, tačiau tikrai puikiai valdė lazdos ir kamuoliuko meną. Ir dar matėme šiuose varžybose be galo daug jaunimo. Lenkija
daug investuoja į jaunimo ruošimą. Yra 220 mokyklų, tai yra konkrečiai mokyklose pastatyti pulo stalai. Apie statistiškai 1500 iki 18 metų žaidėjų pas juos sportuoja. Turi didelę bazę, turi iš ko išauginti žvaigždės. Na taip, iš tikrųjų, aš tavęs klausau ir visą tai taip norėčiau perkelti į Lietuvą, kad bet kad ir kaip būtų gaila, kažkaip, na, viskas remiasi į finansus, viskam reikia lėšų. Bet galbūt kažkada netolimoji ateityje už 20 metų pas mumis irgi bus sportinė bazė. Gal nereikės tiek daug laukti, 20 metų yra ilgas laiko tarpas, galima greičiau padaryti, jau pirmieji žingsniai kaip ir pradėti. Lietuvos futbolo federacija turėtų neužilgo irgi pastatyti keliose mokyklose pulo stalus, apmokinti trenerius ir pradėti ruošti jaunimą. Biliardas yra iš tikrųjų puikus sportas, tai yra disciplina, tai yra geometrija, fizika, tai yra charakterio ugdymas. Nereikalauja kažkokių ypatingų fizinių savybių. Matėm, kad įvairių sportininkai sportuoja, tai kad galbūt ir mes, turint omeny, kad pagal mastelį esam 10 kart mažesni už Lenkus, greitai pasieksim tą patį lygį. Mums nereikia 1500, mums užteks 1500 jaunimo, iš kurių tikrai išaugintume dar keletą tokių Henrikus rolių, teisingai. Na taip, iš tikrųjų, norėtųsi, kad būtų kuo daugiau tokių sportininkų, kurie atvažiuotų į tokio lygio turnyrą, ar ne, ir sėkmingai eitų tolyn ir būtų tikrai už ką sirgti ir ką palaikyti. Ir Henrikas turbūt net nepataikė į pirmą kamuolį. Na, iš tikrųjų, apmaudi klaida. Tikriausiai naudoja labai stiprų vidinį vintą ir ant naujos medžiagos šiek tiek kitaip baltas rutulys reaguoja, nusistumė į šoną ir tikrai labai labai didelė klaida. Nu, bent jau ramina tas, kad partijos pradžioje, vadinasi, gal dar varžovas kažką blogo savo padarys. Nors, aišku, negražu taip tikėtis, bet visą laiką, man atrodo, mes sergam prieš varžovų savo, taip? Taip, mes garsiai to neparodom. Mes visada sergam prieš, na, Tomai, tu gal garsiai neparodai, aš tai visada stengiuosi garsiai parodyti, kad sergu prieš varžovą. Nes, na, kaip kitaip varžovas žinos, kad mes sergam už saviškį, ar ne? Vis tiek kažkaip turi išreikšti tą sirgimą. Nežinau, aš gal toksai atėjęs nuo krepšinio sirgimo į šitą pulo sporto šaką. Visada kažkaip tos emocijos, na, liejasi natūraliai ir manau, kad tai yra normalus dalykas, nes esam visi žmonės ir liejam emocijas, kai mums sekasi, liejam emocijas, kai mums nesiseka. Ir visada linkime priešininkam kuo blogiausio. Labai džiugiuosi, kad Lenkijos žiūrovai nesupranta, ką mes kalbam. Ne, tai manau, tikrai, kad būtų tai mūsų paskutinis komentavimas. Lenkai, manau, kad neprieštaruoja, nes mes žaidžiam prieš estą. Jo, žaidžiam prieš estą. O Estijos žiūrovai turbūt supyktų. Nebeįleisti turbūt į Estiją važiuoti. O į Estiją teks šiais metais dar atvažiuoti, nes būtent Taline metų pabaigai lapkričio mėnesį vyks finalinis etapas. Ir iš 4 atkrintamųjų Baltijos pulo lygos etapų 32 vyrai ir greičiausiai 8 merginos pateks į finalinę grupę. Įdomios iš tikrųjų varžybos yra finalinės. Ten jos žaidžiamas nuo pat pradžių jau vieno minusų sistema. Susitikimai yra labai ilgi, tačiau antro šansų neduodama. Žodžiu, lyga laimė, nepralaimėja žmogus, nei vieno karto. Na taip, iš tikrųjų manau, kad tai yra įrodymas, kad to pačio geriausio, kuris ir vertas čempiono titulo. O kaip tu manai, Tomai, ar atvažiuos nors vienas lenkas pas mumis dabar į Kauną, į trečią etapą? Nebejoju. Net nebejoju tom dėl to, kad iki Kauno, nuo, bent jau nuo šito miesto, kuriame esam, yra viso labo tik 260 km, tai yra tas pats, kas nuo Kauno nuvažiuoti į kokią Nidą. Ar šventąją. Tai kad tikrai tikiuosi pamatyti iš šiaurės rytų Lenkijos sportininkus Kaune ir
ne tik tai Baltijos lygos etapuose, bet manau, kad laikui bėgant mūsų šitas bendradarbiavimas duos vaisių ir jie atvažiuos ir į vaikų varžybas, ir į mūsų reitinginės varžybas. Na, būtų iš tikrųjų labai smagu išvysti kuo daugiau skirtingų šalių sportininkų pas mumis Lietuvos turnyruose. Nekalbu apie Lietuvos čempionatus, nes turbūt Lietuvos čempionatas ir skirtas Lietuvai, ar ne? Nors mes paso neprašome, kad žmogus pateiktų registracijai, bet na, jau vis tiek visus pažįstam, visus žinom, kas yra lietuvis. Kažkada seniai buvo priimtas sprendimas neleisti užsieniečiams dalyvauti Lietuvos čempionatuose. Nu, įvairiuose sportuose yra įvairiai. Henrikui visiškai nusisuko fortūną, dabar net ir išmušimas nepasisekė, o Oliver Lepo našu, kad pagauna savo ritmą. Žiūrėsim, kas bus. Daug kamuolių įkrito, nieko sudėtingo ant stalo neliko, tai kad... Tai kad iš tikrųjų mūsų veidai pradeda šiek tiek ilgėti jau. Na ir kur teisėjas, kodėl nenuėma Magic Reko? Bet iš tikrųjų, ši klaida suteikia Estijos sportininkui. Manau, kad na, vienintelė kliūtis yra 10 sulipęs su, manau, kad ten gal antras. Ne, šeštas rutulys. Tačiau dar galės jį pasimaušti tikriausia nuo ketvirto arba penkto rutulio. Arba nuo penkto. Na, iš tikrųjų, labai sunku kažką pasakyti gero. Kai matome tokį rezultatą, lietuviai vis dėlto yra tokia tauta, ar ne? Kai jiems nesiseka, tai jie tyli. Niekada nieko negali pasakyti. Na, ar gauna jisai kampą, išsimušti šeštą? Ne, dabar šitoje situacijoje tikrai neturi galimės įsimušti. Galėt padaryti taip ir penktą rutulį, šiek tiek pasistūmės į priekį galbūt. Sprendžia tokius galvos, tokius sportininkai labai nesunkiai. Pūlos, kaip matote, tikriausiai žinote, nėra to taiklaus įmušimo. Biliardo rašys, tai daugiau yra strateginio žaidimo planavimo. Balto rutulio valdymo ypatingai. Daug diskusijų vyksta tarp skirtingų, tarp, sakykime, piramidės snukerio ir pūlo mėgėjų, gerbėjų, kurie iš jų yra geresnė, stipresnė arba sunkesnė. Bet manau, kad jos visos turi savo pliusus ir minusus ir negalima nei vienos iš jų numenkinti. Mes savaime suprantama, kaip pūlo atstovai visada balsuosime, kad pūlas yra pati sunkiausia. Na, iš tikrųjų, šeštas rutulys eina į kampinę kišenę. Panašu, kad jisai nebuvo taip jau sulipęs ir kad... Panašu, kad jisai bandys mušti, galbūt bandys nuimdamas Magic Reką pasitaisyti šiek tiek rutulį. Pasistum šiek tiek, kad atliptų nuo 10. Nes teisėjas su burtų lasdėlė nepribėgo ir teisėjai čia iš tikrųjų nelaktų labai, nes sėdė savo šiltose kėdėse ir viską diriguoja mikrofonu. Pradėjo ir merginos jau savo kovas, matome apšilinėję Aną Prisižniuką prie antro stalo. Manau, kad jau neapšilinėję, bet ir žaidžia, nes jau aš buvau pastebėjęs, kad tas jų mačas prasidėjo šiek tiek anksčiau. Galim iš tikrųjų pasižiūrėti į moterų lentelę, pažiūrėti kaip... Jei neturim tokias galimybės. Nu ir mūsų patys baisiausi nugastavimai iš tikrųjų vyksta. Oliver Lepp žaidžia labai patikimai, demonstruoja nepriekaištingą žaidimą kol kas Estijos sportininkas. Ai, kokia. Kaip čia sakė, pakarksėjau. Pakarksėjai. Bet esu tikras, kad jisai visų pirma nesupranta lietuviškai, kitas, kad mes sėdim pakankamai toli ir jis mūsų negirdi. Galbūt kažkokiam, nežinau. Bet žinok, jisai pramušęs kažką leptelio estiškai, tai gal čia ant mūsų kažką pasakė.
Reikėjo pažiūrėti į žvilgsnį, jeigu... Na ir vėl Henrikas, iš tikrųjų... Sunku kamuolį mušo Henrikas. Sunku tikėtis, kad tai bus lengvas kamuolys. Vėl perpjaunai. Vėl nepataiko. Nu, visiškai nepataiko Henrikas šiuo metu. Jau kelinto kamuolio. Nesugeba susikoncentruoti į pataikymą, kažkas negerai yra. Na, gal dar viena dovana. Nu ir dar kartą. Dar kartą palieka. Na, jau tik, aš manau, kad, na gerai, tiesiog nekarksėsiu nieko, kaip sakome. Pažiūrėkime, kas bus. Bus dupletas. Bus dupletas. Prašau visų dabar nekvėpuoti 30 sekundžių. Ai. O, tam tikrus biliardo trikus demonstruoja Henrikas, pagaudamas baltą kamuolį, aišku, na, puikiai ir, suprantu. Ir pakartojimo vertas siužetas. Na, iš tikrųjų, neranda žaidimo Henrikas. Na, tokiai būsenai sunku tikėtis, kad sugebės sukovoti, nors biliardė visko yra buvę ir... kaip ir visose sportuose viskas gali pasisukti. Aš manau, kad čia buvo tam tikras momentum, kurį turėjo pasimti Henrikas. Tiesiog Oliveris šiek tiek suklydo ir reikėjo greitai grėbti ir laimėti šitą mikro dvikovą, kad sumažinti skirtumą ir bandyti perlaužti susitikimo eigą į savo pusę. Nu, jeigu nepavyksta tos tokius momentus pakreipti savo naudingą linkmę, tada ir pats susitikimas dažniausiai baigėsi blogai. Na taip, bent jau rezultatas nebūtų persvertas lietuvio naudai, bet manau, kad rezultatui tapus 4-3 kažkoks tai psichologinė pusiausvyra būtų vis tiek išlikusi. Galbūt ne tai, kad lygi abiejų sportininkų atžvilgių, bet manau, kad tokiu atveju tiek Henrikui būtų lengviau, tiek Oliveriui būtų sunkiau. Po to, iš tikrųjų, manau, lengvo nepataikyto 10 rutulio. Na, čia matome išmušę, atliko išmušimą Oliveris ir Henrikas, manau, kad turi tokią ganėtinai sudėtingą situaciją, bet dabar turi dar sudėtingesnę situaciją. Nenuostabu, kad po kažkokios tai savotiškos nesėkmės arba blogos sužaidimo, jisai kurį laiką turės blogas emocijas ir vis dar grįž mintise tikriausiai atgal. Sunku jam bus koncentruotis. Bet kovo vyksta, atsilošė Henrikas prieš Oliverį. Na, iš tikrųjų labai sunku dabar, taip žiūrint į Henriko sėdėseną, kaip čia pasakyti, spręsti, ką jisai galvoja ir ar iš tikrųjų šitas sportininkas, kaip jisai pats yra sakęs, ar jisai atrado įdomumą kovoti šitam mače ar nelabai. Po dviejų laimėtų partijų jūs gali staiga jį ir atrasti, čia tiesiog reikia jas laimėti. Na, antras nekrenta į kišenę, tai suteikia Henrikui kažkokį tai išsivedimą. Nuo antro kamulio, ant trečio, nes jeigu būtų įrėdėjęs antras, na, pagal dešimtukės taisyklės, Henrikas būtų galėjęs perleisti smūgį, jeigu antras kamuolys būtų įkritęs į priešingą kišenę, negu kad Oliveris mušė. Užsakyti rutulius reikia būtent dešimtukėje. Skirtingai nuo devyniukės šitas žaidimas turi dar tą privalomą dalyką, kad ne tik papildomą vieną rutulį, bet ir privalomus užsakymus. Ir jeigu įkrenta zuikis, kai tai vadinamas, ne ten, kur mušiai, tada priešininkas gali atiduoti tau atgal žaidimą. Čia yra galbūt labiau būdingas snukeriui. Pūlė anksčiau to nebuvo. Tam, kad priešininkas pats, kaip sakant, srėptų tai, ką privirė. Na taip, ir iš tikrųjų manau, kad nelieka to tokio sėkmės faktoriaus, ar ne, kaip devyniukiai, nes devyniukiai galbūt
ne visada laimi tas, kuris yra, kaip čia pasakyti, stipresnis. Man visada nori sakyti stipresnis, bet na, čia iš tikrųjų gal nereikia tos jėgos tiek turėti. Oi, puiku atsilošimą padaro Henrikas. Tai, iš tikrųjų, jeigu tarpo nėra tarp stacionų, tai perkelimo galimybė, nu, jinai yra iš tikrųjų, bet pakankamai. Matau, kad Oliveris traukia džempą. Sunkus buvo išsivedimas Henrikui ant šešto. Nebuvo ten, sakykime, taip jau kaip 1-2-3 situacija nesigavo ir puikiai apsigynė iš karto. Viską dar galima pakreipti savo naudingą linkmę, iš tikrųjų. Nėra tai labai didelis skirtumas. Kiekviena laimėta partija Henrikui, iš tikrųjų, suteiktų papildomų jėgų, jo priešininkui jų atimtų. Na va, įkrenta, kaip ir prieš tai minėjome, 8 rutulys ir Henrikas iš tikrųjų galėtų perleisti atgal, jeigu nemato šešto. Ar žino Henrikas šitą taisyklę? Manau, kad yra tikras, kad žino. Na va. Taip, jis atidavė atgal smūgį. Puikus pavyzdys, to, ką minėjau prieš tai. Atiduoda atgal ir atsisėda į Oliverio kėdę. Gal kažkaip nors tenai. Nors trumpą mes laimime. Ja. Žiūrovai tie, kas dabar tik įsijungia, tai... Viskas gerai, mes laimim 5-2. Ne, iš tikrųjų, taip. Gal jisai atsisėdo į Oliverio kėdę, kad kažkokia tai aura, energija perėtų per, tai, nu, kaip sakoma, žinai, vaikystėj krėsdavo beržinės košės, tai gal jam įsikrės kokia nors sėkmė. Nu, pažiūrėsim, kaip šitą galvos, kai spės Oliveris, bandys atsilošti. Na, taip. Taip, labai elementariausiai, be jokių gudrybių, tiesiog pridena šeštą rutulį prie ilgojo borto, žinodamas, kad Henrikas šiuo metu nelabai gerai jaučiasi, tikriausia, nepamatysime dupleto. Na, Henrikas bandys atsilošti, manau. Na, ir tai daro tikrai neblogai, nors iš principo kamuolys yra mušamas, nors yra be galo sunkus. Mušė tokį, kaip sakyčiau, dublį su va tokio atsilošimo, ar ne? Jeigu būtų įmušęs šeštąją į vidurį, būtų matęs septintą. Bet vėlgi klausimas... Panašu buvo, iš tikrųjų, pagal balto rutulio kontrolę buvo labiau panašu į atsilošimo, nei bandymai mušti. Aha, ir nu, ką Oliveriui panašu, kad nepasiseka atsilošti, Henrikas turi galimybę, aišku, jinai nėra tokia jau labai lengva, tačiau tikimės, kad viskas bus gerai. Turim šeštą. Manau, kad, gal dešimto rutulio padėtis šiek tiek neramina, nes jisai yra labai arti vidurinės kišenės prie borto. Reikia gerai išsivesti, iš karto turi suplanuoti visas pozicijas Henrikas jau dabar. Nes nuo šito smūgio priklausys, ką jis galės padaryti sekančių. Manau, kad jisai trauks septintą. Ne, netraukia. Manau, kad laikai, kada jis būtų traukęs septintą, jau baigėsi prieš kokius gerus 5-6 metus. Vis dėlto... sportininkai darosi vis racionalesni. Na, ir kas čia bus? Ir kažkas... Blogai, vyko blogai. Nepasiseka. Vyko blogai. Ne, tikriausiai nesitikėjo tokio išsivedimo tikėjosi. Tokio greičio, ar ne, kad baltas taip... Nu, ir iš tikrųjų paliko Oliveriui mušamą 10 kamalį, tiesiog taip paėmė ir... Paridenio balto prie borto. Tikrai mušamas kamuolys. Manau, kad Oliveris labai apsidžiaugė, kad gavo prieiti šitoje partijoje prie stalo. Na, vienintelis, kas gali atsitikti, tai pakabintų vidurinės kišenės kampinį bortą. Bet... Na, taip, Deja, iš tikrųjų. Puikiai įmuša kamuolį ir susitikimas baigėsi 6-2. Buvo labai malonu, Gintarai, su tavim komentuoti šitą susitikimą. Gaila, kad antro šansų tikriausiai pakomentuoti lietuvių kalbą neturėsim, nes paskutinis lietuvis paliko šitas varžybas. Ir 32 sportininkus iš 120 startavusių nepateko nei vienas lietuvis. Dabar galėsim... Į 32 nepateko. Į 32, jo. Dabar galėsim bandyti komentuoti estų kalbą, nes estų apstu 32-iuose. Na, aš manau, kad su visais žiūrovais susitiksime už 2 savaičių vyksančiame... entry taurės
turnyre, kur taip pat organizatoriai pateiks staigmeną. Nežinau, ar galima išduoti? Turbūt galima, ar ne? Galima, taip, tikrai. Nes organizatoriai ruošia tiesioginę, tiesioginę transliaciją. Aš nežinau, Tomai, gal tu kažką trumpai papasakok apie tai, nes aš tik tai girdėjau tokius gandus, o tu gal kažką tiksliau žinai. Pirmą kartą bandoma transliuoti varžybas tiesiogiai, tai yra varžybų pabaiga, pusfinalius ir finalus, arba tik gal finalus per lietuvišką Sporto TV LT svetainę. Toks bus mūsų pirmasis bandymas, jeigu viskas pavyks gerai ir matysim, kad yra auditorija, tada darysim tą tikriausiai pastovį. Tai tiek kol kas, o vėliau tikrai pabandysime galbūt pakomentuoti vėl su Ginturu ir ten, nes matau, kad labai neblogai sekėsi, gal laikas pagalvoti apie profesijos keitimą mums, teisėjimas neatsipirka. Manau, kad jo, galėsim pagalvoti apie tai. Na ką, mėly žiūrovai, dėkui jums uždėmesį. Su jumis buvo Tomas Brikmanis, Lietuvos pulo federacijos prezidentas ir aš, tarptautinės kategorijos teisėjas, Gintaras Petrovas. Ir susitiksim kitais kartais. Viso gero. Viso gero.